Ушли от Бавиры! Taigi, visi su jumis Legolasio Šarnas ir kaip tik prieš mus prasidėjo raundas, ane? Pagaliau, ane? Jo, mes... yra Liudas, hey. Liudas Šniukšlys, Bliudas. Hey, Game mode'as neišimta, žinoma. Why the fuck not, right? Tai ką mes šiandien lošim, ar ne? Mes lošime The Walls, pirmąjį mapą su štai truputėlį Šaikovskio, matote, yeah. Kai spaudžiame nuostabų į mygtuką pavadinimu Tabas, tikriausiai, ne? Tabas? Taip, neklystu. Neklystu. Ačiū Dievui. Tai va, tai jo, po ilgos pertraukos mes ir vėl grįžtame, ne, Liudai? Jo, mes grįžtame vėl į The Walls, iš tikrųjų... Arnai, iš ko tu man ką tik ir tai? Iš medžio. Kodėl nuėmė 3 laifas? Aik, tu, aik, rimtai? Nu? Paleisti dar kirsti dar galai. What the fuck? Rimtai? Nu? Kirst man. Pusę laifų. The fuck? O, iš medžio, kirsk iš medžio. Aš nebeturiu medžio, turiu planks. Kur tu esi? Gerai, mes trenk mane. Ne? Kas per... Ai, crafting table čia yra tiesa. Tai dabar, nu, žodžiu, gal čia kažkas nenormaliai yra tiesiog. Aš iš karto darau... Tau kirs 3 gubai. Nu, aš kaip jaustis, ei? Kablastono 6 gal. O, žiūrėk, iš karto yra naradau. Wow. Tai taip, taigi čia kai visada. Kitai yra. Kaip visada, aš antrą kartą lošiu dabar. It is mine! Tai iš tikrųjų jau ilgą laiką galvojom tiesiog paimti surinkti Šaikovskių ir buvo aš paprasčiausia The Walls, MPKX'ą prašom. Taip, spasybą balsuoja. Ir tiesiog pagaliau taip ištaikėm progą, kad galim pažaisti. Fantastika. Ir tikėkime, groundas geras bus, ar ne? Taip, žinoma, kadangi kai matote, prieš mus žaidžia Trikas, Simučiokas, Ekegeimas, Marinozas Arnas, dar vienas kažkodėl. Ir MCR'ė, tai na, mūsų manimų šiuo metu stipriausias mūsų priešininkas. Būtų, jo, aš manyčiau, Arijos teamas, nes Arijos su lanku jisai gerai šaudo, supranti. Aš vienintelį jo dalyką ištabijau su lanku šaudimą, nes jisai tikrai gerai šaudo su lanku. Taip, taigi prieš pat game'o pradžią, aš tarp mūsų su Liudu kalbant, žinojau, nu, pažiūrėjau vieną video, kur yra parodyti visi deimantų spotai, tai jūs rašiau 3 tokius neblogus, aš dabar neatsimenu, kiek jūsų deimantų yra, bet, na, kaip sakoma, deimantų mum. Bet šiaip, kaip sakoma, kiekvienas, nu, kas tiesiog labiau pasiruošė, tas ir laimė, ne, kas tokius namų darbus atlieka. Aš suprantu, tai, beje, tie deimantai yra pačiam giliausiam levelį, tai maždaug 100 blokų, tai aš net nežinau, ar mum apsimokės tai daryti, tai, na, žiūrėsim dar, kaip čia bus, ar ne? Žina. Aš irgi tiesiog dabar kasiuosi apačią, paklausyk, aš turbūt... Turbūt tu būsi tas krumerausis, ne, vadinamasis. Kur... Arba žinai, ką galim padaryti, aš to galiu duoti šitą X'ą. Ne, seni, tu geriau varyk kast, o aš eisiu maistu pasirūpinsiu. Vieną tau, seni, pasakau vieną tau, tai ir vieną savo, gerai? Nu, gerai. šitas nėra lavos, dirza. Gerai, vos nepasakiau kažkam kitam. Sordas. Va, prašom, čia yra tie, tipo... Mes, nu, tipo, kur reikia, kas turi būsų, ne? Aš keuliukas iš kartų visus užvartau dabar, ne? Jo, tu ironą iš kartų įsikas. Medis, šitą greit dar kirvį pasidarau. Reikia, kad lapai kristų ant žemės. Jo, žinau, gerai, tai aš palauk, aš tau kartą ten nuždau visas keuliukus, ne? Tai aš nužudysiu, seni, tu vari kastis. No! Come on, man! Keuliuką! Aš tau atnešiau gi maistą. Ok, aš ką tik padariau savo didžiausią klaidą, nužudžiau jauną keuliuką. O. Tai tu gerai, palauk, tu su šito medieną dar pasikask, ne? Ai, gerai. Pasikask medienas, taip, labai gerai. Tai va, beje, kadangi šitam mepe labai nedažnai atsiranda keuliukai, kažkodėl tai mes, aišku, prieš patį game'ą prisimojame visiems po 10 keuliukų. Tai visada, ne? Ne čitinai, ne, ta prasme, nu, visiek, žinai. Nu, tipo, ne, pats padauginau. Aš pats skaičiau, iš tikrųjų, žinau, kad jeigu ką. Visas normaliai, viskas legit. Jis meluoja. Tai čia nėra taip, kad kažkokie medį yra čestas. Aš jį paėmiau. Okay. Be vandenį paėmė čestą? Ne, aš paimsiu, viskas normaliai. Aš jį paimsiu. Ne! Kodėl aš supikėksiu medį vanoj, aš nesuprantu pats. O, aš matau visose, ne visose, o ten vienas žmogus, jo vardas Marinozas. Aš žinau, kuriuose pusėse kurkas yra, tai... Tik labai keista, kad Simučiokas su Marinozu ne vienam teame. Was like, OMG. Vandenį čestas, taip, ar matau šį. Taip, vandenį čestas yra, ir taipogi... Ne, tai aš išmėjau jį. Oh.
Galvojau jau vėl, kad sveilas. Viskas normaliai, Tai va, tai aš tau daviau, atsimi, aš tau daviau tą gaidingį. Va, šitą, tai čia bus vienas tau ir kitą paimsiu aš, gerai? Ir man reikės kažkokiais būdais ten nusigauti, ne? Nu, mums reikia dabar išlydyti savo Iron, aš išlydžiau visą septynis, tai aš dabar... Aš biškį pats idėjas buvau. Jo, jo, aš matau, tai, žodžiu, aš turiu dabar, turim septynis. Pikeksus daryk iš kart. Oi, savo krašto kiauliukas. Ei, seni, kol nenulindai, pavalgyk tortą. Jo, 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 gordva, gordva. Kiauliukas prie pat krašto, come on. Matai? Jepa, aš... Degas, argi, tu biški, ramiai. Aš ramus, seni. Ramiai? Ramus kaip belgs? Kaip belgs. Belgas, gerai, labai gerai. Tai gerai. Pasimt medžio iš kart, jeigu toršų reikės pasidaryti. Beje, seni, norėjau paklausti tojas, kiek mes minučių lošim? Nors 15. A, 15, nu aš kažkodėl pažiūrėtas. Jo, 9 minutės dar. O, bet mes nieko gero ir nepadarėm. Nu, jeigu turi taip, tikrai ne, bet mums dar ko reikia, mums reikia Irono. Pala, aš padėsiu dar Irono apie dieną. Dar vieną radau. Pikeksas tau. Taip, ačiū. Čia Iron? Jo, gerai. Jo, čia tai Iron. Tai dabar man reikia tas koordinatas, ne? 319-300, galima sakyti. Bet ar čia čitinimas, ar ne, aš dabar... Nežinau, iš tikrųjų. Tai čia gali būti tiesiog mapo pažinojimas, galim taip pavadinti. A, jo, kaip Hunger Games, ar ne? Nu, taip... nes kai matot, aš dabar, pavyzdžiui, trečią, ne, antrą, trečią Iron Spotą randu, kadangi nu, aš tiesiog atsimenu, kur yra. Tu man koordinatės, tai belio kokias davei. Kodėl? Tu pats pažiūrėk, pas mus Z yra minus 735, o tu Z davei 298, tai čia kažkieno pusėj būtų, net, man to... Oh, tai žinai, kas tai reiškia? Jo, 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 kad čia net... Kad Rokis, tada, kai mums paleido tą mapą, buvo iš kitaip, eik tu, na. Kas buvo? Ne, girdė, Arnai, svarbiausias dalykas dabar, žinai, koks yra, nepasiklyst. Va, radau kaulą. Labai gerai. Svarbiausia yra nepasiklyst, atsimeni, kas buvo su Eriku ir Gromi tada. Jie pasiklydo savo urbuose tuos. Ai, nu, jo, atsimeni, plau, aš tada, plau, manau, Iron Sword'o nereik daryt. Ne. Jo, Iron Sword tikrai nedarom. Supranti, mobai nesispawnina, tai nereikia čia tokias gynybos. Ne, tiesiog, jeigu mes gausime dar netyčia Deimanto, ne, tai žinai, tipo, Deimantai, ne. Gal sutaupysim ant pačio armoro, tai... Jo, jo, ne, ant armoro, tai kas be ko turim sutaupyti, bet tai, mažai radau, laiko liko, jėzus, marė. Jo, radau kaulą, ane, ir dabar varau kept maistą, kept, kept Ironas. Oh, shit, Marinodas su kuo jis ten žaidžia? Su triku? Jo. Jie yra jau giliai. Giliai. If you know what the giliai mean, you know. teko būt. Ne, teko. Tai va, pala, pasirėmė šitą. Viskas normaliai. Gerai, lando atgal. Bet maisto neturiu. Ką tėmė. Gračiai, gerai, varu. Ai, tu net nepažemėm, aš galvoju pažemėm. Ne, tai aš neturiu kur. Aš paėmė, aš va, dabar įdėjau visą Ironą čia. Gerai, pavalgiau dar tortą ir lando. Mums reikia po 20 Ironų, suprantai. Pala, višiukas, amazingly big spot. Va, seniai, noriu... Pala, galiu dar kirstą vieną kartą? Jo, galiu. Ne, aš pats ateisiu, negai išlaikas, ane. Ne. Pusė. Ai, okei. Okay. Tai, what the fuck, tada kas buvo? Nežinau, tu man tris laifus nuėmė. Vieno hito? Nu. A, okei. Okay. Normaliai? Normaliai. Come on, kodėl nekrenta obuliai? Aš turiu du obulius, tai... Ai, turi jau. Okay. Nu, turiu biškio obuliuko. Galvoju, wow. Koks... Sveikai aš bandžiau daryt. Bandžiau pagaliukus daryt iš dirto. Just fuck the logics, right? Ir galvojai, visi bando savotiškai, ką nors. Tau reikia toršų. O, mes turim Iron Ingotų. Mes nieko neradom dar sen. Viskas normaliai. Žinai, tipo, kaip sakoma, kas nervintas, tas pralaimi. Bipanikos. Čia tai įdedu vieną lanką, aš pats susijančiu. Tai aš tiesiog savo žemyn, aš nežinau. Jo, žinoma, kodėl gi ne. Ir nepamiršk visą laiką enchantinti viską. Jo, nepamiršk. Taip, aišku, pirma, polybinis dalykus, tai palauk, mum Iron Ingotai aš galiu padaryti mum... Tau, tarkim, arba kuriam iš mūsų... Čia pat chestplate'ą galbūt, kas į... Jo, chestplate'ą mums turėsim... Pasiims į ešą pats savo. Jeigu, tarkim, dabar nueinu iki pačios, man branchmainą daryti, ar kaip... Aš nežinau, branchmainą. Aš tada atsimenu, taip netikėtai radau deimantus praeitą kartą. 5 minutės, seniai. Ar 5 minutės bus tau pakankamai? Nežinau. Lemba, blogai, reikėjo paimti gal 20 minučių. Lygis 91, ane. Ne, mes praeitą kartą lošim 15, man atrodo. Taip, bet mes, nu, tarp mūsų kalbant, man atrodo, mes biškį geriau varėm negu dabar. Mes kažkaip biškį atsipalaidavę dabar buvom, turbūt. Nevertino priešininkų prasta gynyba. Ai, buvo dar vienas Iron Spotas, gali pamatyti. Pralošim kovą, pakrepšim.
Nu būna, kaip sakoma, nieko. Gal bus antras raundas netgi. Nežinau, pažiūrėsim tai. Dabar, žinok, jeigu turi stumpį keksą, naudok tuos, nes Žinoma, beveik tas pats kas greitis. be ko pupulė, tu durns mane laikai, durniu. Baik. Aš atsimenu, tada, žinok, radau deimantus net neturėdamas iron pikeksą. Ai, tai gerai, negalėjau atsimenu, žiūrėjau, iškirsti, žiūrėjau, eik, kiek tai žiūrėjau, buvo. dabar jis populiariausias pastais, ne? Jo, pats daugiausiai peržiūrų gavęs video, kas įdomiausia, gerai ironą radau. Labai gerai, seniai, Keturis, labai gerai. Mums ko dabar irono labiausiai penkis, reikia irono. Nu penkis dar kol kas. Tai aš dar penkis neinu irono. į viršų, bet Jo, brenda, aš laikas, radau ten dviejų. spaudžiu šikną. Seniai, aš dviejų vietų spotą, kur yra du irono einu. Okay. Labai apsimoka, ne? Aš radau gravelį, čia geras ženklas. Ne. Ne? Nu, šiaip palauk, deimantai nėra blogai. Nu, taip. Bet... Kažkas sakė, ten tipo gravelis prie deimantų kažkas to. Gerai, deimantų aš prie gravelių šiukų žinok, tiesiog dabar. Jesus aš nežinau, tu jeigu neturi to tipo kastuvo, tai manau, kad neapsimoka tau labai tipo. Neturi kastuvo? Ne. Tai aš manau, kad tu gali tiesiog pamiršti. Ne, varau žemyn. Viskas normaliai. Čiūjai. Nes bet kiek šiuo laiko metu... liko, Jesus Christ. Ką? Kiek laiko liko? Pakankamai. Ai, aš galiu pasakyti pagal Audacity, kiek laiko filmuoja. Tai 11 minučių dabar. Bet mes pradėjom biškį dar vėliau, tai kokias... Tu su Audacity filmuoji? Nu, darau ir Audacity dar. Ne, dabar mes šitą tik tai garsą. Ai, okei. Okay. Radau dar Ironą ir Redstone'ą, tai pasimsiu levelius dar greitai. Ai, wow, aš pagalvau, Audacity yra Camtasia. Kažkodėl. Ne. Gerai, tai šitas Redstone'as yra geras ženklas, tai... O, oh, lava, didelis lavos ežeras. Gerai, mums reikia tada, aš manau, kad Iron Swordus aš pasidarau. Come on, come on. Nu gerai, kai bus 2 minutės liko. Seni, fuf. Sorry, jeigu žesnu, bet... Ne, baigt. Buvo žiūrų. Noriu aš tai išgasinti. Kai vakar. Gerai, dar Iron radau. Come on. Let's go, let's go. Tiek blokus. Ar įmanoma gaut šitą flintą be kas ant greb... Ai, va, pagaliau flintas. Man, ačiū man, Dievui. Tai. Jėzus Marija, kol aš gavau jį. Jeigu ką, ar nežinai, ką daryk, jeigu pamatysi, kad laiko jau visiškai nebėra, reikės nerti į apačią. Pasimk enchanting table ir turėsim truputėlį nerti į apačią. Man taip atrodo. Yes. Ir tada išsikrapštysim save. Aš girdžiu yes. lietą. Yes. Išjungsiu, nieko nežinau. Yes. Wow, 533 sekundėm. Wow! Šiek tiek palagino, Jesus Christ. Yes. Dar radau šitą kaulą. O, aik tu savo senį, šiko ironą, va dabar labai gerai, labai gerai. Sakau, jeigu ką, atvaryk į dugną. Mes čia truputėlį pašėlsim greitą, ne? Na, snagal, ir tada greitai viską padarysim. Ir laimėsim. Ir trečias levelis, kiek levelių turi? Ar ne? Fuck! Kas buvo? Ne, vis gerai. Žinoma. Kiek levelų turi? Ten. Aš turiu 4. Okei. Okay. Dar ironą radau. Jėga. Gerai, sen. Man reiktų aš pradėti kepti. Leidžios, ne? Jo. Pasim fenis visus. Taip. Sek toršus ir turėtum ras mane. Ne, tokiam aukštį nebus šito deimantų. O, tai deimantai, varam tu tai vidu. Ne, reikia deimantų, tikrai reikia. Atsimeni tada, kai... Ai, o, dar. Levelių, ačiū. Normaliai, seni. O lankus, strings, viską turi? Aš kažką čia, atsimenu, buvau palikęs svarbaus, man atrodo, vieną. Turiu, aš viskas, seni. Gerai. Viskas turiu. We're doing good, not really. Kažkaip aš per daug, man atrodo, biškiai atsipalaidavęs. Ok, lava, ok. Lavos ežeras, sen, pamatysi keliuką tokį. Į kur? Tiesiog, kas tas ir toliau eita, plapla, aš lysiu toj. Tie frame dropai prie lavos, Jesus Christ. Hello! Loju. Gerai, viskas normaliai. Mes vietai. Turbūt. Labai gerai. Net nežinau, kokia vieta. Gražią vietą, pupulį radai čia. O, ne jokas. Čia daug levelių gavau šitą. Labai gerai. Netgi 4. Palašus. Viršui ten deimantų tikrai nebus. Ką? Va čia reikia kas. Dar ironą radau. Kitai. Palauk, čia turėtų būti dar kažkoje. Fenas padėti. O, Ironas, viskas kvali. Och, tu kūrim jį nusėmė laifą. Galiu fenas padėti. Jo, ateikik manęs. Nu, būtų geriau, kad ateitum aš. Aš dabar traktorium dirbu. Pažiūrėk, kiek saudas tai jau... Beveik 15. O, mes laiką dar turim, biškį.
Apie Ne, mažiau pusę minutę. minutės, jeigu baigė 15. Nu, kažkas Gerai, saugo. aš ateinu iki čia, kur mūsų. Čia bus mūsų. Padėk tiesiog, fenas. Imk, seni, man negi negaila. Gerai, ačiū. Ačiū. Per pusę maistą, viskas normalu. Dispenseriai. Čia, va, žinai. Padėjau čia, biškį kelias užsitveria, bet nieko. Po. 28 ironą. Gerai, aš toliau palau, einu kastis ironą, kadangi, nu, ironą, žinai, nu. Aš kažkodėl žiauriai jaudinus, nežinau kodėl, bet kažkoks spaudimas. Tu seni, tu gal bloga? Ne, man viskas normalu. Tiesiog, žinai, mesgi geriausi PvP. Gerai, jie ką, jau baigiau viskas. Jo, gal tu seniai baig, nes po to reikės nudegsim, kaip sakoma. Žinau. Gerai, klausau žmonių, kurie sakė, kad tipo reikia dėti torčius per ultra hardcore. Jo. Čia yra labai geras pointas, iš tikrųjų. Svarbu, kad mūsų nevoktų visą tą ironą, kad nieks netiktų ir nepavoktų. Ne, tai tu būk maždaug, aš plau dabar ironą, kaip tik kas savo galvo. Aš kaulą radau, tai aš levelį keliuosiu dabar. Okei. Okei. Koks levelis tau? Ketvirtas. Ketvirtas, gerai. Gerai. Okei, please people wait, I put the torch. Jo, viskas tam. Aš šiaip torčių turiu, jeigu labai reikia, tai. Tai torčių aš irgi šiku. Šiki torčių, viskas gerai. Šunuolis, šunuolis eina. Bet taip neperdedam. Bet tai kur deimantai, kaip aš tada, čia pradinukas sėkmė buvo praeitą, ką žino. Jep. Atradau tiesiog, taip random visiškai kas jaus. Ir grinai deimantai. Taip. O tie deimantai, gal siek, dabar yra grinai prie pačio dugno, ar ne? Ar... Taip. Taip, ten yra lavos. Tai ir čia buvo lavos, bet čia nėra pats dugnas, eina. Bet ten yra lavos daug. Nu, yra lavų lygiai, tipo, o. Kardai. Tipo, ne, tipo, ai, normaliai. O, biški, žinai, normaliai. Tipo, po to, normaliai. Leiskiai suko. Po to. Ir po to yra, Žinai, ką pasakysiu, man atrodo, ar tik neteks mum eit su iron šarvais. Teks. Nes yra toks dalykas dabar, arba mes galim toliau tiesiog lindėti šitą murvę labai nuobodžiai ir ieškoti deimanto, arba mes galim sulaužyti pikeksą ir eit pasidaryti naują. Taigi man užtenka jau full ironui, seniai. Jo, sakau, man atrodo, tiesiog darom ir... Vis pirma, bus man atrodo įdomiau, nes tikrai neverta tiek laiko sudėti. Laikas. Jo. O, man reikia uždengti skylę, gaidį, pamiršau, kad uždengti skylę. Taip, pasidarau ginklą, ginklus. Laura, reikia uždengti skylę. Nu čia tipo mūsų nebuvo, grevelis paprikolo čia. Nebuvo čia mūsų, viskas normaliai. Šit, nu! Ten beje, šiaip galėtum shiftint kartą, žinai, kaip sakau. Ai, nu, jei. Tai ką tik pats prisiminiau. Pirmo levelio šiandien, taip. Gerai, jo, žinoma. Šarpnis vienas, jas. Gerai, palauk, tai aš tau iš karto... Praktiškai Diamond Swordas, taip. Jo. Ne, kažkas man draugas sakė, tipo, šarpnis vienas yra geriau. Geriau, negu... jo, bet nedaug, man atrodo. Nedaug. Jo. Taip, tai darau čia spleitą. Kad netikėtai neužkluptų, va čia svarbiausia. Gerai, labai gerai. Pa, čia spleitą aš enchantinu. Gerai, turiu to daiktų biškį. Projectile protection. O ne, ne, čia spleitas dar vienas. Ką dėvėt? Turim taip darėti čia spleitą? Koks Ne, pala, nėra čia blogai. Aš galiu iš enchantinu gal gausiu šitą protection. Jo, gal. Tai šitą sudeginu. Ne, durns. Tai kam tau? Nu gerai, iš tiesų sudegi. Devyni airo, eik tu, koks tu vaikas, vaikas. Be panikas, viskas normaliai. Nelabai. Kaip be panikas? Gerai, aš darau tą po du kartus, okei? Okay? Nu po aš vieną. Kartą turiu. Lanką davėjai man, ačiū. Sėkmingas šūdą šunsnikį. Tai blokai čia. Sordas yra, aš turiu dar 4-5 airono. Šalmą pasdarau. Yes. Ką rašo, hebra? Mirėt ar kad nešnekat? Vienas. Jie man atrodo nusiteikė labai, žinai, nedraugiškai. Aqua Affinity, ačiū. Wow. Aš šalmo niekada neapsivoka ant žemė. Nežinau. Ir man dar kėdų reikia, tai... Demoinė, right? Ne vienas neturim kėdų. Galiu padaryti kėdus. Tau. Bet man pikeksų daryk. Tai pasdarysiu paprastus pikeksus. Galiu iškvesti tavo ironą likus. O, ačiū. Kiek čia yra? Ai, du tik tai. Nieko šio aš negaliu padaryti. Nereik man, nors... Blemba, kėdai. Neraščiau aš greitai dvi ironą. Dvi ironą? Mhm. You might try. Pula. But you might not succeed. Yeah, ką tik hovas nepasidariau. Maladėt. Ai, lankas enchantin dar. Gerai. Enchantin, pas mane. Power vienas.
Nežinau, ar man reikia batų labai. Nemanau, kad labai tau reikėtų tų batų. Manau, išsiversime kažkaip. Varom muštis, ką? Nes batai kiek duoda, ten pusė, man atrodo. Jie, kažkas tokio. Nedaug. Varom muštis. Ne, jie duoda vieną. Varom muštis. Pasiruošęs? Nelabai. Labai gerai. Jo, varom. Matai, kulipkos, žiūrėjau. Kulipkos, ne. Ai, turiu 16, viskas. Galime. Gerai, palauk, tu, aš noriu išmest į lavą dar kelis daiktus, kur... A flint and steel man gautum, ar ne, kaip nors? Ką tokį? Flint and steel. Flintą turi? Flintą ne. Bet gali duoti tau grevelį. Tingi. Kau tingi? Kau tu tingi, seniai? Kažkai tu game. TNT viškai gali prisižaist. Pla, galima gal... Ai, va, gal. Viskas normaliai. Gerai, bėgam, seniai. Pala, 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 pasidarau šitą. Viskas turi. Gerai, bėgam. Šitą čia. Čia viskas bėgam. Gerai, bėgam. Tikrai bėgam. Išsiuok klipką, atsimink. Nedarom prikolų. Jo, jo, jokių prikolų. Su klipkam. Astrauk. Taip. Gerai. Tik tai jokios lavos, na žinai, su lavo atsargiai reikia. Okay. Taip, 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 taip. Pasižiūrėjau, aš labai biškis susikaupęs dabar. Iš tikrųjų, žinai kas yra? Labai norėčiau, kad būtumėm galėję... norėjau, kad būtumėm galėję pasidaryti baketą. Būtumėm galėję pasiimt lavą, žiūri geras ginklas, tarkime, jeigu traukės atgal, ne, padedi lavos kibirą ir tiesiog, na, ta žmogus, žinai, kaip lava tokia klampyra. Taip. Shiftinat ar ne? Ar aš shiftinu? Mane atkreipėt labai tokį dėmesį, shiftinat? Ponė, shiftinat? Ponaitis, atsargiai. Ponė, ar matote sainą? Jie nusikasė žemyn. Ei. O, ok, matau čivelį, matau. Ateina, ateina, ateina. Bokštas. Bokštas rimtai. Kokie grybai? Kur? Čia simučiokas su Arnu, man atrodo, ne? Ne, kažkas nusi... Matai ten, kur buvo tas tuneliukas, kur Enchanting Table yra. Ten tu kasėjais ar kažkas kitas? Nežinau. Ten aš, jo, čia. Ai, tu kasėjais, okei. Okay. Blamba! Vens nepataikė. Va. Nemušk. Kas ten tokie? Arnas su... Ne. Einam kitų lupt? Kol kas. Jo, gal paliekam jas dabar čia. Pala, priešingai pusėje, kas ten tokie buvo, aš dabar neatsimu. Va, matau čivelį, matau čivelį. Va čia. Svarbu, kad iš nugaras tėnė teikia. Va, po manim. Nekas tik tai žemyn, nekas žemyn. Nekas. Palauk. Svarbu, kad tėnė teikia iš nugaras. Mums reikia padaryti tokį, tipo, pikeksą. Turi? Gerai. Turi. Lemba, kulipšio vieną pravaisinu, biškį. Jo, mačiau. What the fuck? What do the fox say? Stupid hard, I hate you, okay? Žiūrėk, matai viršuje. Dviesi. Pala, dargi yra čiuvai. O tai pusė. Taigi yra, taip. Ir jie po šituo bloku. Nu, bet dar kiti yra. Čia. Ai, marinozas. Su šituo. Tvirk team. Neilgam. Paleisiu TNT, klausyk. Paleisiu TNT. Pala, aš prakirsiu. Dėk. Durms ne ten. Eik tu, koks duchas! Kas buvo? Netam padėjau! Man užlagino vėl. Man palagino vėl, come on. Ne, tau nepalagino. Palagino, tikrai. Ateik čia. Kažkas... O, tinti, atsargiai, blėt! Dėka, man vieną laifą nuėmė. Nuėmėm. Atsargiai. Pala. Atsargiai, duok man, prašau, pasirau. Neturiu laifą. Neik, viskas normaliai. Yes. Gerai, atsargiai, shifting. Ateistie. Valgom. Ateistie. Pala, blokai. Arija sako, first blood. Reikia pasidaryti tunelį, ant mūsų gali TNT paleisti. Ei, ant mūsų gali TNT paleisti. Ne, aš nusileidau į apačią, pasilipiau, dabar shiftinu. Seniai, turiu shiftinu. What the shit kardas? Ai, čia, galvau, nematomas kažkas. Pala, kažkas deda blokas šitą. Ai, va, aliau. Čia aš. Jesus Christ. Kau man frame dropina svarbiausiai vietą? Batai. O, liuks, pasim. Aš paimu. Paimė, išmesk ant manęs. Atsargiai. Įdomu, kokie kartai. Pala, dabar, seniai, man dabar biš... Kiek tau nuėmė, tik pusę life? Man TNT nuėmė vieną life'ą tik tai. Sharpness, Bane of Anthropods, Sharpness. Tau reikia Sharpness? Aš turiu Sharpness. Ok, labai gerai. Reik durų. Tai kelias į tavo širdį. Ne, kitas švelis, ne? Tai pigeksa tai. Jo, tegu išėna tie gal žmonės, kad netrukdytų, man atrodo. Iš servo, jie būtų geriausiai. Jo, nu kad tipo, žinotume, kas rimtas kilas, o kas ne. Gerai, wow. Pudingai susimauta. Nerška. Gerai, pala, kylo ir aš.
Ok, trim drops. Jesus Christ. Lambas, tas the walls, pramušu iš tikrųjų ant nervų. Ja. Pala, kur tu? Įsivaizduoju, o, teik, čia. Viršai. Arija su ekegeimu. Kur? Čia. Kur? Kur tu bėgi, gaidi? Ne ten bėgi. Gaidi, padėk, už tavęs, už tavęs. Ai, va, čia, matau. Čia, plus, palauk, life in there. Medžiai vastoja, ką aš padarysiu? Life in there, palauk, life in there. Gerai. Nubėgo aš. O, už tavęs. Jesus Christ. You son of a... Yes, oh, yes, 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 kitas. Kitas. Come on. Yes. Life, sen, bėgam. Ne, palaukis, man life yra. Man nėra, pusė širdučių nėra. Gerai, sorry. Kur tu pabėgai? Aš ten, toj pačioj vietoj, kur buvo TNT. Ta pačia vieta? Jei. Okay, sorry. Bliau, aš taip jaučiu, kad kaip nubas elgiuosi, kai veiksmai maždaug nebuvo. Čia tu. Aš nubas, baig šaukit mane. Eik tu savo, motherfucker. Aš dabar galvoju, ar kulipkai tave pataikė, ar į Ariją. Ar nes visas vietas žinoma tėvą. O jo, leidžiasi. Okay. Žiūrėt, aprašė, ar nesgi visas vietas žino. Savo tėvą. Ką reiškia visas vietas žino? Ką tavo ta žinojimas koordinačių davė? Ne, tai man tu turim... aš nežinau. Ne. Taigi ne, paaiškėjo, kad nėra tų koordinačių. Tai mums jokio biznes... O, jie bėga į tas vietas. Matau medį. Matau. Kodžiai, wow, biški, tipo, wow, biški, ateina. Tipo. O, pataikė man, pataikė. Su Diamond Swordais! Su Diamond Swordais! Oi, nu! Yes! Trys laifai. Seni, bėg. Man trys laifai. Bėg. O, trikas. Aš turiu kulipką. Gerai, bet tai kaip tu sumi, seni? Jesus Christ, su Diamond Swordais. Bandau rūšint. Seni, aš norėjau Diamond Swordą dar paimt. Aš paimu. Kuris yra? Gerai, ateina. Viskas normaliai. Palauk. Kuris yra? Jis bėga į mūsų bazę. Gerai. Viskas normaliai. The heart is pumping. Pala, aš jį... O! Nukrito! Yes! Pū! Geras, liūdai! High five, Zeni! High fucking five! Dabar pasikrinau, ar frapsas įrašinėjau. Eik, tu savo. Jesus Christ. Nu, dar galim kaip pažiūrėti, kaip atskirai padarėm kilus. Aš vieną, čia buvo antras mano kilus, kitų studijų, malonės. Oh god, Zeni. Pū! Pala, dabar yra klausimas, ar... Bet kai susimučioko pastumės... Tu Diamond Swordą iš ko gavai? Iš triko. No, ne iš triko, o iš susimučioko. Prabėgo, praėjai. Visok išmečia daug daiktų. Okay, tai tu spėjai jį paimti, ne? Jo, žodžiu, koks skirtumas. O, dar du diamantus turi būti galėjome tą padaryti. Žodžiu, seni. High five and... High five. Jo, žodžiu. Tai gal pabaigim dar fightą, vat, padarom kad nors. Ne, baigtų. Ne? Ne, teamas. Gerai. Kovos, tai yra taikos laužas. Žinoma. Žinoma, why the fuck not? Gerai, tai čia buvom mes dviesę su Liudu, Liudas yra mūsų pergalės kalvis, tai jo, ačiū kad žiūrėjote, ne? Jo, iš tikrųjų man šiek tiek bus gėda dėti šitą visą, nes pamatys, kaip aš kaip nubas maždaug viską dariau, nu bet, žodžiu. Turim senis, tai pažiūrėk, kiek tu kills, vai. Bet, tokie dalykai kaip, kur tu? Gerai, tai dar kartą ačiū, kad žiūrėjot ir žodžius tiksime kitame video. Iki kas zaza.